Tai laba diena. Mano vardas yra Donatas Puslys, esu iš dienraščio Bernardinai LT ir visų pirma dėkoju šios šventės organizatoriams už tikrai prasmingas diskusijas, prasmingus ir įkvepiančius svečius ir tikiuosi, kad ir mūsų ši diskusija prisidės prie tų diskusijų, kurios jau vyksta, jau kelia klausimų, minčių. Ir šiandien diskutuojame apie sėkmingos visuomenės principus. Na, iš karto taip provokuojančiai klausiant jau pats tas žodis, ar ne, visada apsibrėžti reikia, tai kas yra tas sėkminga visuomenė, nes jeigu, manau, čia trumpą sociologinę apklausą kokią padarytume, kiekvienas apsibrėžtų ganėtinai skirtingai vieni nuo kitų, yra įvairūs kriterijai. Tai, kad būtų kažkoks bendras pamatas mūsų diskusijai, mintis buvo, kad kiekvienas pašnekovas, o mūsų šios dienos diskusijoje dalyvauja profesorius istorikas Egidijus Aleksandravičius, teisininkas Vygantas Malinauskas. Apie Vincentą galvoju, kaip pasakyti, politologas, na, dabar ne politologas šį kartą, Vincentas Vogulevičius. Ir pagalvojau, kad, na, kiekvienas pačioje pradžioje pristatys vieną iš, na, kertinių bažnyčios socialinio mokymo principų, kurie yra įtvirtinti, ar ne, mes kalbam apie solidarumą, mes kalbam apie subsidiarumą, mes kalbam apie bendrojo gėrio principo galų gale. Mes kalbam apie žmogaus orumą ir kas tai yra. Tarsi mes dažnai tuos žodžius vartojame, bet labai dažnai ginčiamės dėl to, kokia yra viso to apibrieštis. Galų gale tas pats, na, tarkime, žmogaus orumas. Viena vertus galime kalbėti apie teises ir reikalavimus kitiems, kita vertus krikščioniškasis žmogaus orumas kalba apie, na, šiek tiek daugiau, tai yra apie pareigą savo, ar ne, nes, na, pasakymas, kad esu sukurtas pagal Dievo paveikslą, reiškia, kad aš esu tam tikra, es turiu tam tikras įgimtas pareigas, kaip aš turiu puoselėti tą savo, kaip aš turiu išskleisti savo žmogiškąjį orumą. Solidarumas, vėlgi, ar ne, klausimas yra labai senas ir juo labai domėjosi 90-metį vienas iš solidarumo judėjimo įkvėpėjų ir net vasinių lyderių, pavadinkim taip, kunigas Jusipas Tišneris, kuris jau solidarumui triumfuojant rašė, ar iš tikrųjų mes puoselėme solidarumą, ar tik tai jo kažkokia butaforija. Nes jisai pabrėžė, solidarumas negali būti prieš kažką, nes tai yra dirbtinis solidarumas, vadinasi, nelygus priešo, mes papyrame ir netenkame, na, to tikro bendrabūvio, kuris turi būti ne prieš kažką, o vardan kažko. Bendrasis gėris, vėlgi, kas tai yra, ar ne, tai aš šiuo atveju nelysiu į savo kolegų pasisakymus, pradžioj sutarsime taip, kad 5-10 minučių kiekvienam įskleisti savąją temą, o po to tikiuosi, mes visi bendrai ir tikrai labai raginu jūs įsitraukti ir klausti, nes tai turi būti visų mūsų diskusija, o ne mūsų čia toks atskirtų prie vieno stalo pašnekesys tarpusavėje. Tai kas norėtų pradėti? Manęs buvo paprašyta pakalbėti apie subsidiarumo principą. Ir aš truputėlį leidau savo vadžiazuoti šitoje vietoje, jeigu galima taip pasakyti, ir norėčiau pradėti tą savo vadžiazavimą nuo pokalbio prieš keletą metų su vienu protingu jaunuoliu, mokslininku, kuris dirbo konsultantu Briuselyje Europos Liaudės partijai. Mūsų pokalbis sukosi apie bažnyčios, katalikų bažnyčios socialinio mokymo diegimo praktikoje perspektyvas. Ir jisai iš karto išsakė savo poziciją, perspektyvų nėra. Žaidimas praloštas ir kodėl, nu, jo argumentas buvo gana įtikinantis, kad būtų galima praktikoje įgyvendinti katalikų bažnyčios socialinio mokymo grįstą politiką, turi realybėje egzistuoti bendruomenės. Ir ne tokios įsivaizduojamos menamos Facebook'o bendruomenės, bet tikros bendruomenės, kuriuose būtų gebama pasirūpinti savo nariais, formuoti bendras vertybės ir taip toliau ir panašiai.
ar iš tikrųjų tos bendruomenės yra tokios sunykusios, su jie diskutavome. Na, jisai man cituoja įtikinamus skaičius, šeima yra, skirybos, kohabitacija, bažnyčių lankymas, praeities dalykas, darbininkų sąjungos, kokios jos bebūtų, katalikiškos, socialistinės, atavizmas, galų galia dalyvavimas politinėse partijose tampa visiškai kitų dalykų 21 amžiuje, negu kad jisai buvo 20 amžiaus viduryje. Prie to galima būtų pridėti dar kitą pastebėjimą. Mūsų mąstymas apie bendruomenės kartais yra taip toli mūsų smegenų pačiam toliausiam kampelį, kad mąstydami apie namasias politikos aktualijas, mes tas bendruomenės užmirštame ir dar labiau nuskriaudžiame. Ką turiu omenyje? Poro pavyzdžių iš mano srities, kadangi domiuosi politinė ekonomija ir dėstau. Klausimas, kas yra teisinga alga? Katalikų bažnyčių socialinė mokymui svarbus klausimas, darbininkas turi sugebėti už savo algą išsilaikyti, išlaikyti savo šeimą. Bet vat kas yra teisinga alga? Ir daugelio ekonomistų diskusijos, beveik visų ekonomistų diskusijos sukasi apie takoskyrą tarp minimalios algos, ar turi būti įvesta ir didinama minimali alga, ar to neturėtų būti. Kaip ir katalikiškas mokymas šiuo atveju sakytų, kad minimali alga yra geras dalykas, dėl to, kad užtikrina kiekvienam darbininkui galimybę išlaikyti savo šeimą. Bet pažiūrėkime iš kitos pusės. Kiek minimalią algą uždirbančių žmonių ateina iš nepasiturinčių šeimų? Kitaip sakant, kalbėkime ne apie darbininką kaip individą uždirbantį minimalią algą, bet kalbėkime apie darbininką kaip šeimos narį uždirbantį minimalią algą. Ir čia pamatysime įdomią statistiką bent jau Amerikoje. Lietuvoje aš statistikos neturiu, nes ko gero niekas to tyrimo nedarė. Amerikoje iš minimalią algą uždirbančių žmonių tik 11% ateina iš neturtingų šeimų. 43% minimalią algą Amerikoje uždirbančių žmonių ateina iš šeimų, kurios yra 3 kartus turtingesnės už neturtingiausias šeimas. Kokie tai būtų žmonės? Tai būtų studentai, kurie uždarbiauja už nedidelę algą. Tai būtų žmonės, kurie dėl tam tikrų aplinkybių nusprendžia dirbti dalį laiko ir dėl to gauna mažesnį atlyginimą. Bet jų ekonominė situacija šiuo atveju yra visai neprasta, nes jie ateina iš pasiturinčių šeimų. Bet jeigu mes pažiūrėtume į tai, ką nepasiturinčioms šeimoms padaro minimalios algos klausimas, aš jau gana konkrečiai kalbu, tai greitai pasakysiu, minimali alga ir jos didinimas mažina darbo vietų skaičių. Čia yra elementarus ekonominis dėsnis. Kalbant apie nepasiturinčias šeimas, didesnė dalis jų nukentės, nes jums bus sunkiau gauti darbą apskritai sumažėjus darbų, negu kad pasipelnys iš padidėjusios minimalios algos. Taigi galvodami apie šį ekonominį klausimą ne iš šeimos perspektyvos, o iš individualaus darbininko perspektyvos, mes galim prieiti iš pažiūros labai katalikiškų sprendimų, padėkime vargšams, didinkime minimalią algą, kurios realiai tik tai apsunkins nepasiturinčių šeimų gyvenimą. Kitas greitas pavyzdys, sakykime, dabar didelis ažiotažas dėl to, kad reikėtų skatinti moterų įsitraukimą į darbo rinką. Daugiau darželių, mažiau mamų su vaikais. Yra daug ginčių dėl to, kad vaikams tai, ko gero, yra neįnauda. Bet yra ir kitas ekonominis argumentas. Mama, būdama namie su šeima, ekonomija pinigus, kuriuos atneša tėtis ir sukuria labai konkrečią ekonominę naudą. Išėjusi į darbą, netos naudos namie nesukuria, tačiau tuo pačiu metu reikia pinigų apmokėti auklį, reikia pinigų apmokėti mamos transportui darbui, rūbams į darbą ir taip toliau ir panašiai. Mokslininkai, vėlgi Amerikoje skaičiuoja, kad moteriai išeinant į darbą šeima nepatirtų žalos ekonominės, reikėtų, kad jinai eitų dirbti labai aukštas pareigas ir uždirbtų labai daug pinigų, kad atkompensuotų tos dalykus. Taigi dar vienas pavyzdys, kai mūsų galvojimas apie bendruomenę yra taip toli, mes galvojame apie individualų žmogų, apie moterį, apie darbininką, priimam tam tikras politikas, įgyvendam tam tikras politikas, ko pasikoja bendruomenė dar labiau yra spaudžiama ir kenčia. Kai kas šiuo atveju, kaip ir mano bičiulis iš Europos Liaudies partijos sako, nu ką padarysi, tokie laikai, jeigu mes toliau kalbėsime apie rūpinimasi vargšais, rūpinimasi moterimis ir taip toliau, tai mes prieisim prie socializmo. Mes įmesim minimalias algas, kuris ir toliau kenk šeimoms, mes išvesim moteris į darbo rinką, kuris ir toliau kenk šeimoms, nu, tas ekonominis argumentas, kurį ką tik jums dabar pasakiau. Geriau tegul būna libertarizmas, geriau tegul kiekvienas gyvena taip, kaip nori, ir valstybė, ta didelė sovietinė, socialistinė valstybė, tegul mums nenurodinėja. Tai bus artimiau bažnyčios socialinė mokymai. Čia girdim Aktono instituto dvasę. Būtent dvasia, kad laisva rinka ir minimalus valstybės įsikišimas iš tikrųjų yra reikalinga sąlyga žmogaus gerovai, žmogaus klestėjimui. Kai kurie konservatyvesni katalikai turi truputėlį suktesnį planą.
pasaulis senas griūva dėl liberalizmo ekscesų, sakytų kai kurie katalikai, tai mes dabar paremkime libertarinį modelį, kad išsaugotume savo tam tikras lasteles, kuriuose mes galėtume išlaikyti tradiciją ir kai pasaulis sugrius, mes iš tų lastelių atkursim seną gerą imperiją su teokratija. Aš šaržuoju, niekas taip tikslai nesako. Kai kurie žmonės į tą libertarinį modelį žiūri labai pozityviai, kiti skeptiškiau truputėlį. Ir paskutinis dalykas, kodėl, mano manimu, tas libertarinis modelis vis dėlto yra neįmanomas ir mes nori, nenori judėsim prie didelės valstybės modelio, įsikišančios valstybės modelio, žlugus bendruomenėm yra štai kas. Kad libertarinis modelis, tai yra, aš gerbiu tavo teisę gyventi kaip tu nori ir tik minimaliais atvejais palaikau valstybės kišimas į tavo sritį, tu gerbi mano, reikalauja, aš manau, žmogaus prigimčiai prieštaraujančio kultūrinio, tokio įkultūrinimo, kuris labai labai gerbtų kitumą, gerbtų toleranciją, gerbtų kito ribas ir savo interesų atsisakymą. Kaip Donatas ir minėjo, tą pareigą, solidarumą su visais, savo, savo galbūt ir nenaudai, tiesioginiai, momentiniai naudai. Vėl iš ekonomikos klausimas. Per praėjusius 50 metų, kaip Jūs manote, ar padaugėjo ir sumažėjo biržose listinguotų akcijų skaičius? Tai yra, akcijų, tai yra įmonių, ne akcijų, įmonių, kurių akcijos yra biržose, tai yra didelės korporacijos, kurių akcijas galima pirkti ir parduoti biržose. Ar jų padaugėjo ir sumažėjo? Atsakymas, jų sumažėjo. Ne dėl to, kad ekonominė situacija pablogėjo, o dėl to, kad yra elementarus dėsnis. Didesnis, stipresnis, perka mažesnis ir konsoliduojasi. Taigi prigimties dėsnis yra didesnis, suvalgos silpnesnė ekonomikos srityje, kol kas kalba, taip jau yra. Ir dėl to stiprėja ne tik tai finansiniai ištekliai tų įmonių, bet ir politinė galia, politinė įtaka. Jeigu pažiūrėtume Obamos ir, sakykime, Bušo jaunesnio administracijas kovojant su korporacijų įtaka politikoje, skirtumo beveik nebėra, nes abi dvi yra kontroliuojamas korporacijų, kaip ir Lietuvos politika. Tokioje situacijoje tikėtis, kad mes sugebėsime sukurti kultūrinę terpę, kur korporacijų su milžiniška įtaka ir galime, sakys, palaukite, pagalbinės apvaisinimas man yra žiauriai pelningas, bet aš neplausiu niekam smegenų šitoj srity ir leisiu šeimom pačiom apsispręsti, ką jūs galvoja šitoj srity. Kama. Taip, kad mes vienai per kitaip turėsime galingą valstybę dėl to, kad bendruomenės silpsta. Kas toliau bus, aš nedrįstu prognozuoti, galbūt pavyks prie kažko prieiti. Galinga valstybė, ta blogaja prasme, aš bijau. Tai atsiprašau, kad pradėjau nuo tokio pesimizmo, bet galbūt mes galėsime prieiti prie kažkokių šviesesnių išvadų kiek vėliau. Ačiū, Vincentai, ir Vygantai dabar, man atrodo, kaip tik na, proga pratesti, iš tikrųjų, nes tos mintis, ką kalbėjo, ar ne, subsidiarumas, iš esmės, kaip principas, yra įmanomas tik tai esant stiprioms bendruomenėms. Tada, kai na, visuomenė, tarkim, praranda savireguliaciją, na, natūralu, kad kažkas tas funkcijas perima. Na, aukštesnė kažkokia instancija, ar ne, kuris sako, jūs nesugebat susitarti, tai na, mes prievartą susodinsim prie stalo ir jūs sutarsim. Jūs nesugebat sugyventi, tai mes padarysim, kad jūs sugyventumėt, na, arba policinsim, ar ne, na, ta prasme, atskirsim vienus nuo kitų, kad neperkastumėt neduok dėvę galvos. Kaip yra su bendruoju gėriu ir va čia man kas rūpi iš to, ką kalbėjo, Vincentas, man atrodo, tas esminis klausimas yra, ar bendrasis gėris tam tikras, ne, irgi dar negali būti, nu gerai, tai ta valstybė, dar mes ir bendruoju gėriu pasirūpinsim, dar na, visiems padarysim, kad dar geriau ir dar labiau kišim, dar labiau reguliuosim, dar, va, nes mes geriau žinom, ta prasme, jūs, nu, tai nežinot, mes žinom, mes jums pasakysim, tai va, kaip šitame kontekste atrodo bendrojo gėrio principas? Na, turbūt reikėtų gal ir čia galėčiau pratesti, tiesą sakant, nuo Vincento, nes Vincentas vis minėjo, kad gyvenam laikais, kur nu, atrodo, kad bendruomenės nyksta. Bet tada klausimas yra, o nuo ko priklauso bendruomenės egzistavimas. Ir Aristotelio atsakymas šitą klausimą buvo elementarus. Sako, bendruomenė susikūrė, bet kokia bendruomenė, nesvarbu didesnė ar mažesnė, dėl kažkokio bendro gėrio. Jeigu neegzistuoja jokio bendro gėrio, tai, kad žmonės suveitų ir būtų kartu kažką darytų, yra iš principo neįmanoma. Kitaip tariant, bendrasis gėris yra apskritai tie klijai, kurie laiko mūsų visuomenę. Ir jeigu na, priemam šią Aristotelio tezę, kad na, Aristotelis sakė, kad kiekviena bendruomenė egzistuoja dėl kažkokio bendro gėrio, o valstybė egzistuoja dėl tokio bendriausio, didžiausio bendro gėrio, tai jeigu nyksta bendrasis gėris, tai neišvengiamai tada nyksta ir visuomenė ir valstybė, bendruomenė taip pat. Ir čia turbūt yra tas didysis mūsų laikų klausimas. Iš tiesų, vakarų, sakykime, kultūra arba civilizacija krikščioniškai, ir jeigu ją skaičiuojam, bet nuo Aristotelio laikų ar net nuo Sokrato laikų, bendrojo gėrio idėja buvo tokia laikoma kaip savaime suprantamų konceptų, niekas nekvestionavo.
Ir tas iš tikrųjų egzistavo senovės Graikijoje, egzistavo senovės Romoje, egzistavo krikščioniškais viduramžiais iki pat moderniųjų laikų. Ir moderniaisiais laikais atsirado nauja kategorija, kuri bendrąjį gėrį pakeitė viešo intereso sampratą. Ir tas tada bendrasis gėris yra nustumiamas. Ir nors jis, tarkim, tose kitose, pavyzdžiui, tarkim, kokio nors jungtiniai karalystiai, dar yra nemažai statymų, kur yra minimas bendrasis gėris. Kad, sakykime, kai kalbam apie tam tikras ribas, kad turi būti atsižvelgiama į bendrąjį gėrį ar panašiai, bet... Sakykime, bet tie, kurie apie viešą interesą byloja, tikriausiai omeny turi kažką panašaus į bendrą gėrį ir naudojam skirtingas savokas panašiam debesiui nupaišyti. Taip, tai čia ačiū Egidijau, kad papildėte. Atsiprašau, kad aš... Tai aš, kadangi mes su Egidijom, tai jau čia ne pirma diskusija apie bendrą gėrį, bet aš tik tai noriu pasakyti, kad iš vieną vertus galėtum pasakyti, kad taip. Kad tiesiog yra viena savoka pakeista kita savoka, bendrasis gėris viešojo interesų, bet kita vertus iš tikrųjų tie pakeitimai paprastai reiškia ir tam tikros sampratos pasikeitimo. Nėra taip, kad tiesiog tik tai ėmėm ir pakrykštėm kitaip. Ir jeigu pratesti tą mintį apie viešą interesą, tai viešo intereso sampratos arba kategorijos problema yra ta, kad pats žodis interesas, jisai yra visiškai subjektyvus dalykas. Iškia, kiek yra žmonių, tiek yra interesų ir, sakykime, gali turėti vat, vienas žmogus vienus interesus, kitas žmogus kitus, partija turi savo interesus, koks nors populiarus dabar MG Balticas turi savo interesus. Ir jeigu tu perini kalbėti apie interesus ir apie viešą interesą, tai čia yra iš tikrųjų vėlgi susiduriam su dviem problemom. Tai viena problema yra, kieno interesai tada turi imti viršų koks kriterijus. Ir kita problema vėl, ką paminėjo ir Donatas, iš tikrųjų viešo intereso kategorija neišsprendžia to klausimo, o tai kas dabar nustato. Ir tiesą sakant, viešo intereso samprata yra daug labiau paveiki uzurpavimu iš valstybės pusės. Nes tie, kurie esat teisininkai arba net ir nesam teisininkai, kas mūsų laikais yra viešasis interesas, vat, sakykime, tokioj vat, politiniai arba teisiniai plotmiai, tai iš esmės viešasis interesas, ką Seimas arba valdžia arba koks nors konstitucinis teismas pavadina viešuoju interesu. Kitaip tariant, viešojo intereso kategorija tarp visiškai arbitrali ir iš esmės ta visuomenės grupė, kuri vat, turi galę primesti savo interesus likus į visuomenės dalį, jinai ir tą viešą interesą ir kitaip tariant, savo privatų interesą paverčia viešuoju interesu. Tuo tarpu bendrojo gėrio kategorija, jinai turi, na, bent jau tokią pretenziją tam tikro objektyvumą ar nepriklausomumą. Kitaip tariant, tam tikri dalykai, nors ir galbūt jie netitinka tavo interesų, bet jie vis tiek yra bendrojo gėrio dalykas. Ir tai, dėl ko yra kritikuojamas bendrasis gėris arba bendrojo gėrio kategorija, kad jis, sakykime, liktai yra linkęs, na, nepaisyti atskirų ten individualių teisų arba jas riboti, tuo pačiu yra ir tos na, bendrojo gėrio kategorijos ir stiprioji pusė. Ir kad vėlgi čia neuzurpuoti labai laiko ir palikti vietos diskusijai, aš pasakyčiau, kad čia pati mūsų diskusija apskritai vadinasi sėkmingos visuomenės principai. Ir Donatas iškėlė klausimą, kas yra ta sėkminga visuomenė ir iš tikrųjų paliko be atsakymo. Ir mūsų laikais yra visokių sėkmingos visuomenės kriterijų, tai kaip konkurencinga visuomenė, arba socialinės gerovės visuomenė, ar ten kokia nors, reiškia, kultūriškai išprūsis, išsilavinusi visuomenė. Bet šiaip įdomu, jeigu mes kalbam krikščioniško socialinio mokymo kontekste, tai apskritai tas savoka sėkminga visuomenė nelabai yra vartojama. Yra labiau vartojama teisinga visuomenė. Arba visuomenė, kuris sudaro sąlygas vat, kiekvieno visuomenės nario pilnaverčiam oriam gyvenimui. O čia būtų pagal krikščionišką socialinį mokymą. Ir vėlgi, krikščioniškas socialinis mokymas, tiesą sakant, vat, su ta galimybė gyventi pilnavertį orų gyvenimą kiekvienam visuomenės nariui, arba išskleisti kaip žmogui ir sieja pačią bendrojo gėrio sąvoką. Katalikų bažnyčios katekizmas bendrąjį gėrį taip ir apibrėžia, kad bendrasis gėris tai yra sąlygų visuma, kuri leidžia kiekvienam visuomenės nariui pasiekti vat, pilnaverčio gyvenimo klestėjimo lengviau ir pilniau. Ir iš tiesų, man atrodo, kad apie ką mes mažai kalbam, bet čia yra mažai laiko, tam
Viena taip pat iš mūsų laikmečio problemų, su kuria susiduria mūsų šio laikinė visuomenė, yra taip vadinama teisų proliferacijos arba teisų ir laisvų infliacijos problema. Kad reiškia, mes esam išmokyti, kad mes turim kovoti už savo teisės. Mūsų teisės turi būti kuo labiau įtvirtinamas ir taip toliau. Tačiau tuo pat metu visi supranta, kad tu teisų ir laisvų negali plėsti be galo, nes jeigu peržengi tam tikrą ryba, tai visuomenė dezintegruojasi. Nes kas yra teisė? Yra teisė reikalauti man iš ko nors kito, kad jis atliktų mano naudai kažkokią pareigą. Tai jeigu mano ta teisė tampa absoliuti, tai visi kiti tada yra absoliučiai nelaisvi, nes jie turi tenkinti bet kokią mano užgaidą. Tačiau, vat, ta šio laikinė liberalioji demokratija, taip atmetusi arba nu, visiškai negalim atmesti bendrojo gėrio kategorijos, bet ją suredukavusi viešo interesų sampratą, jinai iš tikrųjų nebegali duoti šio laikiniai visuomeniai vidinių priežasčių, kurios visuomeniai duotų aišku supratimo, kur yra mano teisų ir laisvių ribos. Ir kai nebegali duoti tokio vidinio supratimo, visuomenė nustoja funkcionuoti kaip, tarkim, tokia na, visuomenė, kuri remiasi protinga tvarka. Nes kaip Tomas Akvinietis yra apibrėžęs, kas yra teisė, sako, teisė tai yra protinga tvarka orientuota į bendrąjį gėrį. Bet jeigu yra nebeaišku, kas yra tas bendrasis gėris, jeigu lieka tik interesai, vadinasi, vienintelis dalykas, kas gali dar laikyti mūsų visuomenę krūvoje, tai yra tam tikros taisyklės, kurias nustato kas? Nustato tie, kurie turi galią. Tai pradžiai būtų tiek. Ačiū Vygantai ir na, perdudu žodį profesoriui Egidijui Aleksandravičiui, man tik tai gal irgi na, svarstant apie solidarumą, aš jau minėjau, tas Jusufo Tišnerio 9 dešimtmetį dar mąstymas, kad kas bus po solidarumo, kai na, solidarumo judėjimas Lenkijoje laimės, ar išliksim solidarus, ar ne, ar kai nebeliks bendro priešo, kai tada, kad paaiškės, ar iš tikrųjų mes buvom suvienyti bendrų kažkokių idėjų, vertybių, ar mes buvom tik tai na, nusiteikę prieš kažką. Ir dabar tiesą pasakius, visiškai neseniai skaitant dar vieną knygą Ivano Krastovo After Europe, kuris na, nagrinėjo galimas netgi Europos Sąjungos dezintegracijos scenarijus, jis irgi tokį įdomią mintį atskleidė, sako, kad na, dabar na, kalbam apie bendruomenių nykimą, jis kalba apie ideologijų nykimą, sako, vat, o ideologijos dažnai pakeičia ir sąmokslo teorijos, kurios tampa irgi nuo tokio feikinio netikro solidarumo pagrindų, ten yra begalė pavyzdžių, bet vėlgi tai tada man iš esmės esminis klausimas yra, kas apskritai yra tas solidarumas ir kaip mes jį suprantam, ką reiškia būti solidariems, nes tik tada mes negalime. Donatai, ačiū ir labas, man atrodo, kad tu esi geriau pasiruošęs atsakyti klausimą taip, kaip jį formuluoji. Aš iš ties nesijaučiu jokių solidarumo ekspertu ir mano pasiryžimas atvykti Šalkauskio išminties šventę buvo susijęs su visuma to, ką mes čia kalbam ir ką mūsų kalbėtojai prieš tai pasakė. Vieną pastabą, kuri jau po dviejų kalbėjimų gali būti padėta ant stalo, kai kalba pasisuka apie žodžius, terminus, apibrėžimus, mes visados esame pavojuje, kad arba naudojame skirtingus terminus tam pačiam reiškiniui ir tada mums arba atrodo, kad susikalbam, arba atrodo, kad nesusikalbam, bet tai tik regimybės. Sakykime, apie bendruomenės, tas community, retorikos visas rautą, kai pradedi mąstyti galvoji taip. 15 metų tikriausiai jau praėjo, užsimiršom, kad anksčiau daugiau kalbėjom apie visuomenę, apie atvirą pilietinę visuomenę ir tada atviros pilietinės visuomenės ir bendruomenės kategorijų sąlyčiai, persipinimai taip pat yra pašėlusiai reikšmingi dalykai. Ir jie, mano galva, integruojas vienas į kitą, nes aš kaip čia, ko gero, token liberal, nes esu ganėtinai atrinkta varna, nepriklausau katalikiškam sparnui, ne per daug ir gilinuosi į programas, kurias jūs visi trys esat neįsigilinę, bet vis tiek priklausyčiau prie tų liberalų, kultūrinių liberalų, kurie tikriausiai į Pranciškų, popiežių Pranciškų šiandien žiūri su didesnė pagarba negu kai kurie ortodoksiniai katalikai. Lygiai taip pat mano požiūris susiformavęs į Šalkauskio išmintį, nepaisant, kad jis buvo ir ateitininkų ideologas, ir dar kokių kitų, kaip skautų pavyzdžiui,
Bet man jis yra apskritai pačios aukščiausios prabos išmintingas inteligentijos formavimo žmogus. Ir tada, būdamas liberalas, jo išmintyje atrandi daugybę dalykų, po kuriais aš galėčiau pasirašyti. Su istorikui, kaip savos profesijos ligoniui, būdingų pastebėjimų, kad taip kaip mes šiandien klausimą keliam, jeigu skaitinėtume 30-ųjų, 35-ųjų metų spaudą su to pačiu Šalkauskiu, pamatytumėm, kad diskusijos lygis mums reikėtų dar stieptis. Mes atradinėjom daug dviračių, ne dėl to, kad būtumėm sąmoningai ką nors kvailint pasiruošę, bet todėl, kad tikriausiai mūsų bendrasis tas viešasis kalbėjimas, bendrasis apsišvietimas, bendrasis inteligentiškumo lygmuo yra taip žiauriai smuktelėjęs, kad diskusijų kokybė, žinai, tartum paviduliautum susipliekimo kokio nors Vaclovo Biržiško su Juozapu Stakausku ir sakytumėj, va, čia buvo tos Lietuvos išminties stiprybė. Dabar grįžtant prie solidarumo, sakyčiau, kad solidarumas tarytumėj yra žodis mažiau problemų keliantis negu viešasis interesas ir bendrasis gėris. Pagal mano sampratą, tai yra kategorijos, kurios gali būti persipintos priklausomai nuo žmogaus, kuris naudoja. Daug bendrojo gėrio yra viešajame interese, tik tai pavojus, kad galų gale valstybė ir uzurpuos visą šitą. Pati tapdama bendrojo gėrio viršukalnė ir kur tarnystė jai, jau nebegali kelti jokių abejonių. Tada valstybės vardu, kalbantį sauja, nežinia, kur pasislėpusių išminčių, neišminčių, jie pasako, kas yra interesas. VSD kūryba uždengia horizontą ir tada sakai, bala žino, kas yra didesnis blogis, ar kapitalistų siautėjimas, nors nematai, kuris ten pagrindus būtų galėjęs nuversti, ar VSD siautėjimas. Nes jeigu žvalgybos institucija dirba stebėti savosius žmonės, tai man norisi griebtis Amerikos konstitucijos. Amerikoje kai kas sėdėtų kalėjimuose už tokius darbus. Iš slaptųjų tarnybų. Naudos žvalgybos metodus prieš savo piliečius, tai yra, na jau, mažų mažiausiai labai nuodėminga. Beje, iš tų buvusių VSD vadų Regis Grina 15 minučių interviu sugebėjo šitą pasakyti, kad tai nebūdinga funkcija, klausykit. Jeigu yra korupcija, tai yra teisėsaugos sistema, teisiniai procesai, viskas apibrėžta, STT, prokuratūros, teismas, amen. Ką čia 15 metų kalbėjo? Ne, mums reikia kažkokių tai mūsų slaptųjų tarnybų pažymų. Tai va, čia yra, kai valstybė gali uzurpuoti bendrojo gėrio supratimą. Jie geriau žino, kas yra bendrasis gėris, jie geriau žino, kas yra tautos likiminis klausimas, jie geriau žino, kas yra valstybės interesas. Bet iš kur jie žino? Neturi laisvų aplinkų, nėra think tankų, universitetai bandomi padaryti fabrikėlės, aptarnauti, bala žino kokius sluoksnius, tai kur ta išmintis gali kauptis, kur tie šalkauskiški žvelgimai. Bernardinuose, nu, dieve duok. Va, tai dabar, kai grįžtam prie solidarumo, aš pamečiau laiką, bet tada gal stebėk mano laiką. Solidarumas sužaloja visą mūsų sovietinę praeitis. Nu, epocha, kurioje apie solidarumą, proletariato ar kokį nors kitą, taigi nuo vadovėlio iki visų pusgalvių senstančių Brežnevų aplinkose. Nu, ištisai žodis, kuris buvo supartalintas, nunešiotas ir dabar prie jojo prisiartint nežinia iš katros pusės. Apskritai, visi tie žodžiai su tokiu greičiu yra nudrenuojami, ištuštinami, išdžiovinami ir mes paskui nebesugebam susikalbėti. Tai aš susiečiau solidarumo tą jauseną truputėlį su tolesne kategorija. Vis tiek tai turėtų būti bendroji mūsų, kad ir kaip traumuotų iš ponos epochos žmonių atjautos ir rūpesčio, kad kitas žmogus yra tokia pat vertybė kaip tu pats. Kad aš čia padėčiau greta empatiją, kurios viltis vis dar yra, o rezultatai po eilinių tyrinėjimų mūsų niekiek nedžiugina. Mes galim pretenduoti būti pasaulio šalių ar pasaulio tautų sąrašo gale pagal empatijos menkumą. Pagal menkumą mumyse viduje kiekvieno iš mūsų esančio jausmo, kada kito žmogaus ar laimėjusio, ar pralaimėjusio reikalas nėra visiškai tavęs neliečiantis. Ir čia, žinai, doktrina ar mentalitetas, doktrina ar kasdienio religinio gyvenimo kokybės.
Sakyčiau, kad visame tame ginče vis tiek svarbiausias būtų teiginys, kad tada, kai tikėjimą prarandam, tai viskom pradedam tikėti. Ir čia išslysta labai daug kas. Bet aš kaip antropologinį tam tikrą savo įstabėjimą čia pateikčiau, kai pats nesu labai dažnas svečias bažnyčioje, kažkodėl tai dažniau aš kur nors kitur išvažiavęs ten nueinu, bet savo mamą per Velykas vis atveždavau į Karmelitus Kaune. Pats klausydavau mišių, nes beveik įeiti neįmanomai bažnyčia ant parkingo ten garsintuvą įdėti. Ir du dalykus, kuriuos aš matydavau bent kelis kartus savo akim, galima būtų aprašyti. Pirmiausiai, kai netelpa į bažnyčią, pirmieji jau būna užsėdę suolus. Prasideda procesija, kai išeina patys aktyviausi su procesija aplink Karmelitus, tie, kurie stovėjo eilėje, jie kaip mat užsėda jų kėdes. Mišios tęsiasi. Tada solidarumas, ar ne? Panevėžys tas pats. Tada antras epizodas, kada baigėsi mišios, jau yra visų bandyta nusišypsoti vieni kitiems ir palinkėti vieni kitiems ramybės ir viso ko geriausio. Ir tu stebi veidus įtarumo ir pykčio iškreiptus išeinančius iš tos bažnyčios. Galbūt aš perdedu, mane apkaltins iš karto, kad suknistas liberalas bando kažkom tai labai abejoti, bet aš kaip liberalas niekad neprisipažinsiu, kad esu be Dievo. Tai dabar va, prie to, kas jau solidarumą, jeigu mes įsietumėm su empatija, su tam tikrais jautrumais ir ne su bendrom teoriniam kažkokiom apystavom, bet su tuo, kas su mumis po sovietų yra nutikę. Nes vienas dalykas stebėti, kas daros pasaulyje. Taip, visame pasaulyje prasideda pilietinių bendruomeninių saitų erozija. Tai tokio Niall Ferguson naujausia knyga The Tower and the Square, From Masonry to Facebook. Diagnozė per visą svietą milžiniškų greičių tirpsta kadaise suklestėjusios pilietinės visuomenės. Laisvanoriškų asociacijų kultūros ir socialinio kapitalo dydis vakarų visuomenėse. O ant šito stovėjo visa liberalioji demokratija. Robertui Patnamui jau kongreso ataskaitose rūpi pasakyti, kad jeigu toliau taip darysis, Amerikos demokratijai kyla didžiulis pavojus. Nes tik tai tas pilietinės visuomenės arba bendruomeninio, visuomeninio, laisvanoriško gyvenimo audinys gali mus išgelbėti. Ir tada ateinam prie klausimo, kurį jau čia beveik jau tradicija tapo. Tam reikia susitikti su Vygantu, kad galima būtų pasiginčyti apie tai. Bendrojo gėrio ir individualizmo klausimas. Kas šiandien nulėmė tokį mūsų posovietinį būvį, kuomet neįsigali bendruomeninis jausmas? Neturim nuo žemės pakilėtos empatijos ir rūpesčio kitų žmogumi. Galim lengvai paleisti metaforą, kad negalima mylėti Lietuvos, jeigu nemyli atskiro kiekvieno lietuvio, arba negalima mylėti Dievo, jeigu tu žmogaus nemyli. Nepereini iš šitą. Kas trukdo, kas yra masinėme, trauminėme, sociopsichologinėme mūsų šešėlyje, kas trukdo tiesiog iš tikro atsiverti žmogui ir jeigu nieko neturi, tai bent savo vargų ant jo neužkrauk. Šipsokis perkūnais, ar ne? Kažkas pasakys. Ir man atrodo, kad čia yra labai, labai klastinga situacija. Dažniausiai girdim, individualizmas šiandien užstojo visą tą bendro gėrio supratimą, neoliberalizmas ir taip toliau. Tiesą sakant, aš per daug pradedu jau ir nebesuprasti, ką vadina liberalizmu ir neo šitoje vietoje, bet vienas dalykas, žmogiška kalba bandant sakyti, akivaizdu, kad yra tam tikras giluminis prieštaravimas. Mano įsitikinimu, solidarių laisvanoriškų asociacijų stygius yra tiesiogiai priklausomas nuo laisvų žmonių, kilnių, individualistų stygiaus. Ne priešingai. Tai, kas yra nurašoma individualizmo vardu, ir čia aš norėčiau taip kavoliškai koreguoti ir šlifuoti terminą, bandydamas ginti tą kilnųjį individualizmą. Man Šalkauskis buvo toks individualistas. Man Alvydas Jokubaitis visą laiką nuo jo studentavimo laikų buvo toks individualistas. Tai, kas individualizmo nuodėmių sąskaita yra nurašoma, yra egoizmas ir privatizmas. Visiškai žemi jausmai.
Ir čia aš sakyčiau, kad jau gal per daug laiko ir užbažiau. Mums reikėtų grįžti prie tų savokų, į kurias Zimelis arba Weberis yra įpainėjęs europietišką diskutavimą. Nes, bent jau Zimelio pastebėjimas, 20 amžiaus pradžioje, kada visuomeninio gyvenimo tankis buvo pats didžiausias, pačiam pykė. Kad sako, tikrasis individualizmas apskritai gali išsivystyti tik bendruomeninėje, laisvanoriškoje, draugijinėje veikloje. Jeigu ta žmogus neįeina į tokią veiklą, jeigu nesuvokia, kad jis turi tik tiek, kiek kitam žmogui galėtų duoti. Jeigu jis neįveikia savojo egoizmo ir nepristabdo savo dramblių svetimoje porceliano parduotuvėje, tai joks jis individualistas. Ir sakyčiau, kad va, čia yra sudėtingesnis klausimas, negu tik pasakyti, kad mums solidarumą reikia didinti taip, kad sakys, va, solidarumas geras, valdžia pasakė, visi rytoj į paradą vienodai apsirengė. Čia bus solidarumas? Ne, į priešingą pusę. Gal per daug karštai, bet nu, ką padarysi? Ačiū profesoriu. Ir iš tikrųjų, man atrodo, mes diskutavom labai daug apie tuos bendruomeninius, visuomeninius principus, bet iš tikrųjų aš prisiminiu vieną autorių, kuris sovietiniais laikais rašė apie žmogaus vaidmenį kaip koralinio rifo, sako, žmogus įgyja prasme tik tada, kai paaiškėjo, kuriam koraliniam rifui jis priklauso. Nu, jis be to koralinio rifo yra toks beprasmis. Pasakyk, na, tu ten proletaras, tada okei, su taim ne proletaras, tai nu, jau viskas blogai, jau esi įtartinas, arba jeigu tavo tėvai ten kokie sibiriečiai, ar ne, kitoj totalitariniai santvarkoj viskas lygiai taip pat. Na, pasakyk, kokia rasė, pasakyk, ten irgi tu būsi apspręstas pagal kažkokį kolektyvą. Ir mes daug šiandien girdime kalbų, kad reikia, na, atkurti asmens orumą, reikia atkurti galų gale tą individualizmą, kuris ne tik sako, kad na, duokit man, bet aš esu pasirengęs duoti, nes aš suprantu, kad aš priklausau tiek, kiek duodu, tiek, kiek investuoju, kita vertus, netgi taip egoistiškai žiūrint, ar ne, aš noriu turėti kokybišką gyvenimą, vadinasi, man tam reikalinga bendruomenė, vadinasi, man tam reikalingas, na, kažkoks tai aplinkinis laukas, tai vat visa, man tada norisi grįžti vat, ir gal jums abiems suteikti tą žodį būtent apie asmens orumą, kur mes labai dažnai, na kalbam, pradedam ar ne, tarsi kartais atrodo nuo priešingos krypties, nuo tautos, nuo bendruomenės, nuo ideologijos, nuo partijos, o žmogus lieka kažkur tai, nu, kažkelintoj vietoj. Arba, aš atsiprašau, arba apie bendrąjį gėrį, kai išnekam, mes išsaugojam pačią abstrakčiausią kategoriją viršuje. Nors kai išeini iš laisvanoriškų asociacijų kultūros ir įsipareigojusio bei asmeninę atsakomybę už viską prisimančio žmogaus kelią, tada sakytum, kad pilietinė arba visuomeninė bendruomeninė veikla prasideda tik tuo met, kuomet susibūrė krūvon žmonės, įveikia savo privatumus ir pradeda rūpintis kažkuo daugiau negu jie patys. Bet tai nebūtų visą laiką labai abstraktu. Kažkas rūpintųsi medžiais gatvėje, besiginčydami, ar verta pakeisti senus medžius naujais ar ne. Kažkas rūpintųsi našlaičiais, kažkas galvotų apie dar ką nors. Tai, kas jau peržengia mano privatumą, jau pradeda artėti prie bendrojo gėrio. Bet kol mes tik tai bendrojo gėrio pačią aukščiausią kategoriją išsaugojam, gali pasidaryti per didelis tarpas nuo jos iki to, ką volteriškai žiūrint kiekvienas įsipareigojantis žmogus galėtų padaryti pats. Vygantai ir tada Vincentai. Nu, iš tikrųjų, čia, Egidijau, tu tiek pakėlė į temų, kad dabar mes čia turėtumėm stebėti iki vakaro. Tai kad nuo pradžių mes tai buvom pakėlę. Taip, tai čia rašiau vieną, kitą, sakiau, reaguosiu, bet dabar matau, kad vis tiek visko nespėsiu, bet gal tada pradėsiu nuo galo. Tai čia vėlgi panašiai, kaip ar ne, bendrasis gėris viešas interesas, man atrodo, irgi individas yra asmuo. Mes kartais vartojam tas savokas ir pagristai galbūt kaip sinonimus, bet kita vertus iš tikrųjų tos savokos yra tikrai nelygiai vertės. Gyvūnas irgi gali būti individu, tačiau gyvūnas niekad nėra asmuo. Ir pati, kaip pasakyta, individualizmo arba individuo savokai, jinai graikiškai yra atomos. Tai reiškia, individualizmas graikiškai yra atomizmas. Va čia jau yra atsakymas, kad reiškia, ten kur klesti individualizmas, jisai vis tiek pati tą savoką etimologiškai, jinai jau suponuoja tą tokį, na,
atomizmą arba manimą, kad tu esi savo pakankamas. Viskas iš atomų sudaryta, bet tai visuma. Ne, tai tai va, kaip pasakyti, jeigu tu manai, kad tu nesi arba negali kaip asmuo egzistuoti, jeigu esi jautiesi kaip atomas, tai tu ir negali būti individualistu, man atrodo, yra taip. Tai va, o dabar šokti šiek tiek į pačią pradžią, vat ką Egidijų irgi iškėlė dėl bendrojo gėrio ir reiškia, ir ar kad bendrasis gėris gali būti uzurpuotas ir ar ne, ateis valdžia, vat ir Donatas tą patį sakė, arba kažkokia interesų grupė ir pasakys, kad vat štai tai, ką mes sakom, ir yra bendrasis gėris. Tai paprastai, kai taip yra sakoma, yra nekreipiama dėmesio į labai svarbų aspektą. Į bendrojo gėrio kategorija yra objektyvi. Vadinasi, jinai turi nepriklausomumą nuo kieno nors, sakykime, interesų arba taip toliau, bet jin gali būti atrandoma tokiu nu, objektyviu viešu diskursu. Pavyzdys, pavyzdžiui, ar ne, klausimas, ar operos ir baleto teatro egzistavimas Lietuvoje išlaikymas iš mokesčių mokėtojų pinigų, ar tai yra viešasis interesas, ar tai yra bendrojo gėrio klausimas. Ir jeigu tą padedi va tokį, reiškia, va, kaip į viešo intereso kategoriją, tai dabar kas tada kyla klausimo, o kas yra tas viešas interesas? Kiek žmonių klauso operinės muzikos ir kiek žmonių klauso pops ir žiūri Eurovizijos? Ir kodėl dabar už mano mokesčių mokėtojo pinigus turi būti išlaikomi tokie dalykai kaip opera ir baletas? Pats intereso kategorija čia vėlgi koreliuoja šiek tiek ir su individuo kategorija. Kas gali geriausiai atsakyti, koks yra kieno interesas? Tik pats individas. Vadinasi, jinai iš principo nepasiduoda vat, kažkokiam apibendrinimui ar vat, kažkokiam objektivizavimui. Tai mano mintis yra ta, kad vis tiek tie žodžiai, nu, jie nėra tik tai etiketės. Ir dar paskutinis dalykas čia, bet jau čia būtų labai plati diskusija, bet vat ką Egidijų girdžiu apie tą kilnų individualistą, kad nu, maždaug kuris aš esu individualistas, bet aš... Tik nesakyk, kad pirmą kartą. Ne. Kad prisiemu, sakykim, kažkokias vat, nu, pareigas, solidarumo ir kitas, ir vat, nu, tas mane sukilnina. Neplaukiu su srove, nelipu virš kitų galvų į karjeras, nedarau to ar to, čia yra kilniojo individualisto kasdieninis galimumas. Tai va, o asmens sąvoka, man atrodo, kita vertus, ką jis pasako ir pabrėžia, kad yra tam tikrų pareigų, tam tikrų dalykų, kur jeigu tu nori išrinkti asmenį, tu negali pasirinkti. Tai nėra tavo pasirinkimo dalykas. Vienas studentas pas mane atėjo, norėjo rašyti teisės baigiamąjį darbą, tema, ar civiliniam kodekse nustatyta pareiga vaikams senatvėje išlaikyti tėvus, nepažydžia mano teisę. Tai va čia ir yra tas individualistinis mąstymas, tai tiek trumpai. Ar galiu vieną dalykį tik reaguoti, prašau, dėl operos ar ne? Ir dėl galimybių apsibrėžti, kad viešasis interesas arba individualusis interesas beveik neįmanoma apsibrėžti ir objektivuoti. Aš vis tik tai neduočiau tiek daug tų kreditų ir bendrojo gėrio objektivavimo labui. Nes lygiai tą patį žodyną gali suvirškinti valdžios, kurios viską žino ir už viską gali atsakomybės prisimti. Bet kai kalbam apie tai, ar opera, kaip aukščiausias tautinės kultūros viršukalnės pavidalas, kurį suprato Basanavičiaus generacija, ko puikiausiai, užbaigi savosios tautos civilizacinę sandarą. Ir tada sakai, taip, mūsų mokesčių mokėtojų pinigų, ko gero negaila būtų. Bet šalyse su aukštu solidarumo lygiu ir dideliu socialiniu kapitalu, opera žinoma būtų buvusi draugijos sukurta ir ne valstybės išlaikoma. Estai 20 amžiaus pradžioj pasistato savo operą, kurią iki šiandien garbina už draugijos pinigus. Estų muzikos draugija. Mes dėja tokio socialinio kapitalo negalėjom sukelti, tada Basanavičius su kompanija apie Gūrą Bufalovą vaikščiojo ir sakė, ką galėtumėm padaryti. Bet visą tą paskui darė valstybė. Ir Smetona jau 34 metais galėjo sakyti, pas mus nėra nei solidarios visuomenės, kuri prikeltų pinigų šitai, nei didžiųjų mecenatų. Ir tada mes, valstybė, visą šitą išgelbėsime. Kadangi tarp pašnekovo čia yra tokia aiškiai ta koskera, kurią jie šlifuoja jau ne pirmą debatą, tai manau reikia kokį nors tą koskerą tarp savęs ir jų įsivesti, kad čia įsitepčiau į pokalbį. Aš nežinau, man visada tas toksai debatas tarp normativizmo ir pozityvizmo
Aš pozityvistas tam tikrą prasme, reikia galvoti tai, ką galima padaryti, ne tai, ką reikia. Reikia, kad žmonės būtų kilnus individualistai, jeigu reikia, reikia, kad nebūtų karo ir nebūtų gripo, bet nebus. Žmonės yra tokie gyvūnai, atleiskit už negražų reiškimą, kurie turi tam tikrus instinktus. Ir tie instinktai iš dalies yra kilnus, mes visi iš prigimties linkstame džiaugtis tais, kurie aukoja save kitų išgelbėjimui ir kartais patys save paaukojam. Mums patinka teisingumas, nors suprastas labai primityviai, akis už akį, dantis už dantį, bet tą mes turime atsinešę iš evoliucijos. Mes mėgstame būti lojalūs savo grupėje, ar ta grupė būtų tauta ar futbolo komanda. Mes mėgstame būti lojalūs autoritetams, ar autoritetas yra lyderis nacionaliniu mastu, ar autoritetas yra koks nors meistras muzikos, kurį tu kopijuoji. Yra netgi mintis, kad mes iš prigimties atsinešam teigiamą požiūrį į skaistumą. Čia jau hardcore evoliucionistai. Kodėl mes mėgstam skaistumą, tiek lytinį, tiek tokį skaistumą, skaidrumą. Argumentas, atleiskit už tokį grubų pasakymą, per milijonus metų patelės, kurių kailis yra blizgesnis, šviesesni plaukai ir visa kita oda šviesesnė turės daugiau palikuonių. Ir dėl to poravimas su gražiau atrodančiu šviesesnėm patelėm. Vanduo, jeigu geri tyra vandenį. Atsiprašau, o Afrikoje egzistuoja skaistumas? Taip. Ir statistika, ką žiūrėkite. Taip, žinokit, pažiūrėkite į kai kurių juodaodžių odą, jinai yra labai blizgi. Čia blizgumas. Bet tai yra prie skaistumą. Geriant tyra vandenį, esą taip pat gyveni ilgiau ir atsiranda teigiamas potraukis į tai, kas yra skaistų ir tyra. Aš čia paskutinę tą teiginį šaržuoju, nes tos teorijos irgi vietomis išeina pasivaikščioti į prieblandos zoną. Tačiau kaip bebūtų, mes atsinešam tos visus paketus. Ir kad tos paketus sukultūrinti, jeigu taip galima sakyti, tai reikėtų vos ne tokio neliberalaus mokymo, kad vat, vaikeli dabar, žinok, reikia ir savo interesą, ir tuo pačiu metu bendruomenės interesą. Tu turi būti nekonformistas, bet tuo pačiu metu ir solidarus. Ir kaip sakė Marksas, kas išmokins mokytojus, aš nematau mechanizmų, kad tas galėtų atsitikti. Tai vat, normatyviai gaila, kad nėra Šalkauskio ir jo debato draugų, bet mes jų ir neįkvėpsime taip pat, panorėję. Ką daryti, kad žmogus orumas būtų apgintas, grįžtant prie pirminio Donato klausimo? Aš manau, kad didelis programas čia nepadės, nes vėlgi, kas rašo programas? Programas rašo tie, kas turi galę ir interesą. Ir tai, kad jie programą parašys su rūpešių mažutėlių klausimu, mane labai neįtikina. Aš manau, kad orumas nekabo ore. Orumas turi konkrečias dimensijas. Žmogus turi priklausyti bendruomeniai, kurios jis savas, kur galės išsakyti drąsiai savo nuomonę, kur bus galvoje patenkinti tam tikri baziniai jo interesai. Ir kad žmonės turėtų tokias bendruomenės, bendruomenių nykimo laikotarpį, reikalinga labai dėkinga konjunktūra. O to dėkinga konjunktūra yra ta, kad galios ir resursai valstybėje būtų gana tolygiai pasiskirstę. Daug skirtingų pažiūrų žiniasklaidos, daug universitetų konkuruojančių tarpusavyje, daug firmų, kurių ne viena negali užvaldyti, taip? Daug visokių organizacijų ir asociacijų, kurios nebūtinai kaip šeima ir bažnyčia, kaip sako bažnyčios mokymas, yra ankstesnis už valstybę, jos gali būti valstybės viduje, bet jų galios ir resursai gana vienodai išsidėsti. Tada galbūt niekas nieko labai stikriai prie negožio ir kiekvienos mostės žmogus randa savo ratelį, kuriame jis jaučiasi namie ir jo orumas tame ratelyje yra puoselėjamas. Bet pasakykit jūs man, kokia tikimybė, kad taip pat ims ir tokioj mažoj šaly, kur, kaip Lietuva, kur yra didžiuliai monopolizacijos rodikliai, kur yra visi visų švogeriai, atsirasta įvairovė. Nu, jai atsirasta yra labai sunku. Ir šiuo atveju tos pirminės bendruomenės, kaip bažnyčia kalbėjo apie šeimą ir apie bažnyčia. Kas su jais buvo gerai, tai kad jie tam tikras erdves tarsi atskirdavo nuo tos galios konkurencijos. Aš nesakau, kad bažnyčia nebuvo galios dėlionės dalis Europoje per amžius. Bet sakykime, šeima, išskyrus kaip erdvė, kurioje valstybė negali diktuoti, tu padarai saugią vietą žmonėm jaustis oriems savo šeimoje. Jeigu tu šeimą padarai valstybės ekonominės politikos dalimi, mums trūksta darbo jėgos, tai mes pasakysime vaikus, prašom, metais anksčiau į mokyklas, kaip dabar pas mus, 10 metų ilgiau darbo jėgoje liekat, sunku išlaikyti, paprominam eutanaziją truputėlį, aš jau šaržuoju. Bet jeigu atsiranda toksai kišimasis į šeimos dalykus, sunku senus išlaikyti prominam eutanaziją, jeigu tai pradedam kištis, tai tada ta erdvė nelieka saugia erdvė ir sumažėja orumo. Tai čia apie šeimą šiaip, bet kalbant apie tą nešeiminio valstybės skėčio apačią, tai susiskaidimas ir įvairovė, kuria irgi vėl labai sunku yra pasiekti Lietuvos sąlygų. Šimtmečio pokalbius, jeigu testumėm, tai nepaisant, kas stebuklingai atrodo, nepaisant Smetonos autoritarinio režimo, reiškia, institucinės demokratijos viršus visiškai nukirstas,
bet apačioje tos įvairovės ir geros kokybės inteligentiško ginčio būta daug daugiau negu šiandien. Šiandien formalėje institucinės demokratijos tą viršukalnę turim, išpuoselėtą su visa retorika, bet jeigu mes žiūrim į apačią, į savivaldos kaip vietos, taip ir visuomenės savivaldos lygį, į žmonių gebėjimą susigalvoti, ko trūksta ir nežiūrinti jokios valdžios ar kitos gaujos burnas, paimt susimesti ir sukurti. Šiauliai kadaise, 30 metais buvo geriausias pavyzdys, čia buvo viena iš aktyviausių aplinkų. Reikia muziejaus, tai paimis sukuri draugiją ir sukuri muziejų. Ir dar nesigirdėjęs, kad bus kultūros ministerija ir su europiniais fondais. Ir va, kitaip sakant, va, šitas jausmas, kartais, kai sako, čia dabar lietuvių bruožas, aš dažniausiai atjungiu visiškai etninę ir nacionalinę kokią nors savybę. Ne, visa tai yra, kas su posovietiniu žmogumi yra nutikę ir kas yra pakankamai mislinga. Aš jau kaip mantrą kartoju Umberto Eko tą įsireiškimą, kad mes tik tai, vakaruose mes tik tai apsimetam, kad suprantam, kas nutiko su sovietiniu ir posovietiniu žmogumi. Bet tada aš dažniausiai pridedu, mes taip pat, we too. Kad mes apsimetam, mes nežinome iš tikrųjų, kaip tai vyksta. Mūsų visa edukacija kažkaip veja mus nuo mūsų pačių gilinimosi, nes tai ir skausminga, ir negreita, ir neužtikrinta. Ir tada mes neperkeliam savivertės atgal į indą, kuris yra žmogiškoji būtybė. Ir va čia galbūt vienas iš kažkokių tai bendresnių edukacinių principų, kurie, regis, kad iki mokyklinėme lygyje yra visiškai normaliai įgyvendinta, regis, dar mūsų pradinėse mokyklose tas jautrumas ir vertė to vaiko yra tvarkoj, bet mėsmalė prasideda vidurinėje mokykloje, kol pabaigiama universitetuose. Rytis Bulota, kurį čia visi pažįstamų vadų dėstojas, mane vienu marksistų vienoje diskusijoje, kadangi, sako, Vincentai, tu visada turi būti materialinė bazė, jau po to tarp kultūrinis antstatas. Nu, aš nesu marksistas, bet mano manimų skirtumas tarp ukrų Lietuvos ir dabar yra tai, kad tas Smetonos viršūnėlė, suėmusi Kauno valdžios elitą, taip neturėjo tokių šaknų. Absoliu, visą negalėjo. Ir čia tu apskritai norėjai gyventi, tai tu gyvenai iš savo išmonės, ir iš savo šeimos, ir iš savo kaimo, ir savo miestelio. Ir tokioje aplinkoje ta kultūra laisvai suklestėdavo, nes tu ne tik tai muziejų atidarydavai, tu ir ten daržus augindavai, tu ir namą statydavai, būdavo gaisras, kaimynai gesindavo gaisrų, nes nebūdavo gaisrinės. Šitoje situacijoje mes turim valdžią, kuri daug giliau penetruoja ir kuri tikrai netrodo, kad atsisakytų noro penetruoti visuomenę. Tai yra problemiška. Bet iš kitos pusės, vat, ką galėtų daryti tie žmonės, kurie yra prokutę ir, sakykime, čia esantis, kurie turi pinigų, tai stengtis tas bendruomenės kažkaip tai konstruoti natūraliai. Pavyzdžiui, nu, vat, Kaune yra šeimų klubas ir vienai šeimai sugedo automobilis, daug vaikų turi. Tai kitos šeimos paėmė ir susimetė ant automobilio. Čia jau yra nepriklausomybės nuo gerovės valstybės, tos, kurios visi taip nori, nedaug dieve, įsikišimo. Tai jeigu jūs galite bent nuo to pradėti, tai yra žingsnis į gerą pusę. Aš ne tik, kad va, čia programą darom, bet va, mano vizija, kaip išsaugot orumą. Šeimos, kurios gali šeimai be mašinos, ne per internetą, ne per sumeskime per ten mamų uniją, nors mamų uniją labai gerai yra kokiam, bet per tai, kad va, aš žinau, jisai žino, ar sumetam ant automobilių, jie dabar gali važiuoti, gali išlaikyti darbą, gali būti nepriklausomai nuo valdžios. Čia yra viltingas. Čia labai, labai svarbu ir aš du parašus dedu po paties sakymo apie daugybinius universitetus, kurie tiesiog privalomai turėtų muštis dėl idėjų, ginti savo skirtingumus. Ir mažas universitetas yra geresnė priemonė ugdyti žmogui. Ta jau milžiniška Amerikos universitetų rinka yra įrodžius ir atskirų straipsnių prirašyta. Čia nenorima girdėti to, ko nenorima girdėti. Bet grįžkime prie šalkauskiškos išminties, tai kad ir iš paskutinio rašto tomų pasižiūrėkite jo universiteto idėją, į jo inteligento idėją. Universiteto idėja apskritai straipsnis atsirado iš jo inauguracinės kalbos, žengiant į Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus krėslą 39 metais. Ir ką jis kalba apie universiteto misiją, ką jis kalba apie inteligentą, kuris nėra jokios specialistų kalvės dirbinys. Jis yra visas žmogus.
visas žmogus, tai reiškia ne kokių užspecializuotų studijų, kur viena kūno arba viena smegenų dalis yra nudrožiama tiek, kad naujoje industrijoje tarnautumėj. Pigus darbininkas, baltų kalnierių, nestreikuojantis, nesisolidarizuojantis ir duodantis pelną ir galę kitiems. Tai Šalkauskis, skaitykit, atrodytų, kad dabar gal Šalkausko kokia nors draugija galėtų tiems berašiams į ministeriją siūsti patarimus. Paskaitykit gal jūs. Gal truputį paskaitykit. Gal pamastykit. Aš, kadangi jau artėjame prie pabaigos, tai norėčiau suteikti galimybę klausti jums. Prašau. Norėčiau klausti profesoriaus Aleksandravičiaus. Prieš klausimą jis patė, norėčiau dar pasakyti, kadangi jis pateikė tokį teisingą, sakyčiau, pamatymą apie katalikų elgesį bažnyčioj. Bet kadangi jis nebūtų vienintelis pavyzdys, aš norėčiau pateikti prieš klausant dar tokį kitą. Šiauliuose vyko Saulės koncertų salėje, kino teatras tuo metu dar buvo nedidelį salę, apie 700 vietų, vyskupo Borisevičiaus paminėjimas. Ir buvo atvažiavęs profesorius Vytautas Landsbergis. Žmonių buvo tiek, kad ne tik tai sėdimos vietos, bet ir visi tarpai ir priekį stovėjo. Ir buvo tokia situacija. Viena moteris sėdinti salėje, piktai rėkė ant tų stovinčių, kodėl jūs man užstojate Vytautą Landsbergį. Kitame kampe stovėjo būrelis žmonių, turėjo dvi kėdes. Kadangi aš daugumą pažinojau, ten buvau krikščionis demokratai tuo metu. Ir jie panašiai kas 15 minučių tom dviem kėdėm visi dalinosi. Reiškia, yra ir kitoks krikščionybės pavyzdys. Tai dabar mano klausimas būtų toks. Jeigu yra iškraipomos sąvokos, kaip solidarumas, krikščionybė, jų idėjus, tai visuomenės gėriui jų reikėtų atsisakyti, ar ieškoti ir panaikinti tas, ar nepanaikinti, ar ugdyti imunitetą, ar kaip nors prieš tas iškraipimo pasekmes. Ačiū Jums už klausimą, aš manau, kad jis tikrai ne tik man, čia visiems. Išmetant senus žodžius, mes nieko nepasiekėm, kadangi kitus toj pat ištuštins. Kiti žodžiai taip pat virs kažkokiais lūkštais be turinio. Mes apskritai turime vieną sovietmetį išugdytą ir nesikeičiančią savybę. Nu, pastebėkit, kaip mėgstame visokius muštro egzaminus. Konstitucija, konstitucijos egzaminas ir tada paklauskim, kada paskutinį kartą teisme teisėjas naudojasi konstituciją. Nors konstitucija sako, kad jinai yra tiesiai taikoma. Tada reikia konstitucinio teismo, šie nesinaudos. Reiškia, mes apskritai per aną epochą, kada išmokom teisingai deklamuoti atsakymus į visokias nesąmonės, mes su žodžiais ir kategorijomis pradėjome elgtis, tartum jie neturėtų šventumo, kurį bent jau krikščionybės pagrinde kažkas bus įdiegęs, ar ne, pradžioje žodis ir žodžio reikšmė, žodžio kaip priesaikos. Žodžio kaip priesaikos reikšmė. Tai dabar aišku tik tai, kad visiškai išmesti susidėvėjusių nuvalkiotų žodžių negali, bet kažkaip reikia vis tiek suktis. Na, sakykime, man toks jausmas, kai nusivalkiojo pilietinės visuomenės terminai, community arba bendruomenė iš tikrųjų tarytumiai pakeitė. Bet man atrodo, kad vis tiek su tam tikru nuostoliu. Dabar ko gero reikia naudoti įmanomai, pusiau sinonimiškai, pusiau persidengiant tas kategorijas, kurias man, pavyzdžiui, sujungia vienas – laisvanoriškų asociacijų kultūra. Laisvanoriškų asociacijų, laisvanoriškų žmonių susibūrimų. Kartais atrodo, kad bendruomenė, va, kaip žodis, jis yra su antru dugnu ir klasta. Todėl, kad bendruomenė gali būti, nu va, valdžia nuo bokšto pasakys, va čia Šiaulių Dainų mikrorajono bendruomenė. Mes iš viršaus nusprendžiam, kad čia bendruomenė. Nors suprantam, kad tikras bendruomeniškumas yra asmeniškai ir laisvai dalyvaujant. Asmeniškai ir laisvai dalyvaujant. Kada tu įstoji, moki solidarumo mokesčius, darai kokius nors judesius, padedi talkoje dar ką nors. Tai va, aš sakyčiau, kad vieno reikšmio atsakymo neįmanoma tikriausiai dabar pateikti. Bet iš paskutiniųjų čia yra ir moralinis, ir intelektualinis uždavinys, kaip nors ginti žodžius,
kaip nors juos gaivinti, kaip nors juos laistyti, kaip nors juos skiepyti, po laiko grįžti, dėl jų diskutuoti. Žodžiai yra žymiai šventesnis dalykas, mes su jais taip... Žodžiu, mano tik dalinis atsakymas su jūsų puiku pastebėjimą. Ačiū labai. Ačiū jums. Ačiū. Donatas Martinas. Tai kalbėdami stengiatės užvesti ir užvedėt. Dabar prašau, dabar kentėkite. Išklausyti klausimą. Pirmiausia, norėjau trumpą užduoti klausimą. Kodėlgi tos sąvokos, apie kurias jūs kalbate, solidarumas, viešasis interesas, bendrasis gėris, šiandieninėje Lietuvoje nelabai egzistuoja bent jau praktinėje mūsų politikoje. Bet ypač po Egidijaus kalbos, jau noriu gal pakutekinti šiek tiek, pabandyti paieškoti klausimais irgi to kelio prie atsakymus. Niekaip nesuprantu, kaip galima sakyti, kad VSD konkrečioje šitoje situacijoje uzurpuoja valstybę. Taip, uzurpuoja valstybę. Norėjau paklausti, o kitos šalys, Italija, JTV, ar nekovoja, neseka savų piliečių mafijozių, oligarchų? CIA pagal apibrėžimą neseka, bet ten yra 19 struktūrų, žinai, ką aš atsakysiu. Tai, ką mes dabar išgirdome, MG Baltic projektamoje, yra valstybės uzurpavimas tikrai. Tai yra konstitucinės santvarkos griovimas. Ar mes pripažįstam tik tai, kad reikia kautis prieš išorės grėsmės, o vidinės grėsmės, kai uzurpuojama valstybė ir kai kriaunama konstitucinė tvarka, santvarka, mes šitą turim ramiausiai tylėti. Lietuva iš tiesų yra uzurpuota. Čia tarp kitko vienas iš tų atsakymų, kodėl to sąvokos neveikia. Liberalizmas. Sakė, kas tai yra, apibrėžia labai gražiai. Tegul kiekvienas gyvena kaip nori. Nu, ne visai taip. Liberalizmas reiškia, tegul kiekvienas gyvena kaip aš noriu. Kaip aš galingesnis, kietesnis... Tai mano tokia mintis buvo į tą atvesti. Ja. Kaip aš kietesnis, galingesnis, primesnis. Aš suprasčiau argumentą, atėdėjau dabar, kad sakytų, bet čia nekokio ne VSD reikalo šitai veikti, čia turi bilietį. Tam yra, ne taip. Mūsų konstitucija valdžias yra griežčiau suskirščius ir detalizavus. Yra krūvos kitų teisėsaugos įstaigų, kurios į tai turi reaguoti. Ja, čia jų pareigos. Ne tik teisėsaugos įstaigos. Galima sakyti, kad vieną sluoksnį uzurpuojantį valstybę ir visuomenę primantas į interesus, ar tai ką pradėjo didintas, turėtų stabdyti pilietinės visuomenės, kitos grupės. Ir štai vėlgi tokia tvarkinga tezė, kaip tapti, kad žmonės turėtų, ko pasigendam dabar, kodėl taip yra, kad žmonės nenori, negali tapti laisvais, kilniais kažkas papildė individualius. Dar klausimas, kaip jais tapti, kai pasakiu žodį apie savo interesus, nuo pat pradžių iškart būdavo išvadinamas juodvarniais, šunauja, atskiriamas nuo tautos ir nepriklausomybės. Kai Rockus šiandien prisidirbęs per MGBaltiką visus tos reikalus, ne, matėte atsakymą. Komunistinė tvarka čia mane bando sustabdyti, sugriauti. Demagoginis, populistinis antikomunizmas. Antikomunistų reikia būti tada, kada komunizmas yra. Šitos kortos naudojimas dabar yra baisiausia demagogija, kuri veda į mitologiją ir greuna va tą, apie ką mes išnekam. Apie laisvą individą. Kilmų. Ką reiškia liberalis? Tai yra laisvas žmogus. Žmogus vertas būti laisvu. Ir antroji reikšmė – kilnus ir dosnus. Liberalis. Mes turim libertalis. Kilnus ir dosnus? Ačiū. Paliksiu ant kitų pečių ir pasidarysiu pats toks turtingas. Tai va tada ir bandykim atsakyti, tiesa, dar valstybė, žurnalas. Mes pabandėm būti antroji Lietuva, sakykim, periferija, pabandė būti laisva ir pabalsavo per referendumą dėl Visagino elektrinės prieš. Ne. Ką para
didžiąją valstybę, Lietuva parduota. Mes turėjom savo nuomonę žmonės. Klaidinga, teisinga. Kodėl klaidinga ar teisinga? Kits reikalas. Vėl, ar kodėl žmonės taip pabalsavo? Bet svarbu, Lietuva parduota. Norėčiau vėl paklausti, kaip laisvas žmogus. Tai kam mes pardavėm? Kiek mes parduodami uždirbom? Ir kas nupirko? Tai, vat santykis. Na, bet šitas klausimas tikrai yra Eigirdui, ne mums. Absolutai. Bet tarp užvaldytos Lietuvos ir užspausto, užslėpto, neleidžiam žmogaus, kuriam neleidžia būti laisvų. Tai ne VSD šitą daro. Turbūt sutinka, kad plutokratija šitą daro. Lietuvoje nėra demokratijos. Formalioji demokratija, rinkiminė demokratija, kurią sėkmingiausiai, puikiai pasinaudojo plutokratija. Ačiū. Tai klausimas vis dėl to, kodėl mes tokie esame. Čia man. Ačiū Jums, aš labai trumpai dėl tiesiog, kadangi ir kavos pertrauka, tai gal dėl VSD atsakom ir... Žiūrėkit, jeigu nusibraukit tą uzurpavimą, bet vis tiek man šventas konstitucinis principas. Negalima taikyti žvalgybinių metodų prieš savus piliečius. Tai yra Amerikos konstitucinė sąranga, akivaizdžiai. Kitas tarnybas gali sukurti, bet užsienio žvalgybą, su savo užsienio žvalgybos metodais, provokavimu ir visa kita yra neteisėta. O ką reiškia konstitucinė norma? Teisė ginti ir pareiga ginti konstitucinę santvarką visiems. Bet tu gali taip ginti, kad suabejoji, ar tu negriauni konstitucinę sąrangą. Viršyk savo kompetencijas kaip įstaiga irgi griausi pamatus. Na gerai, sutinku, kad šiek tiek viršiau, bet čia mažesnė blogybė negu ta uzurpacija, kurią daro mūsų oligarchinės ir plutokratinės. Pirma, manyčiau, kad kur nors jie gal ištekin šitą. Seniai gandai yra, kad greičiausiai rusiškas failas yra už Mockaus ir už MG Baltic. Bet tada apie šitą ir turi kalbėti pirmiausiai. Ir tik šitai motivuotų, kodėl tu ten atlikinėjai tokius ilgus stebėjimus su masiniais klausimais ir iš kur ta medžiaga. Antra, jeigu tu esi būtent žvalgybinė tarnyba, tai tu kitom teisėsaugos institucijom turi atidavinėti šitas ataskaitas, jos turi pradėti teisinius procesus ir teismą tokį, kokį numato konstitucija. Aš jau kalbu už Vygantą, bet pati galai. Čia nėra esminis susikirtimas. Mes, ko gero, emociškai suliečiame tam tikras jausenas. Bet taip, kur šaknys, kodėl mes tokie? Nes čia iš tikrųjų yra postkomunistinis sindromas. Ir ne tik žmonių, čia ir verslo postkomunistinio, ir elito postkomunistinio. Jo, aš labai, tiesiog kalbos pertrauka bus, tai dar bus galima pašnekėti, aš tiesiog kiekvienas gal tada tą pabaigiamą į žodį komentarą, nes klausimas, manau, visiems aktualus ir būtent liečiantis jau ne abstrakciją, principų lygmenį, na, apsibrėžimo žodžių, bet jau labai konkrečią praktiką mūsų. Kadangi aš jau beveik išnaudojau šitą avansų, aš pasakyčiau vieną, dar keltas klausimas, tai kur čia gali būti viltis? Kur gali būti viltis to žmogaus moralinio prabudimo ar stebuklo ar dar kažko? Na, sena kaip pasaulį, tai kas vokiečių kultūros tradicijoje būtų bildung vadinama. Tai kas buvo vadinama saviugda, tai kas buvo vadinama, kai būriamas į draugiją saviugdos, savo prikelimo, admeljorem, ar kaip tik tai nori, bet kokio tipo, nuo universitetinės auditorijos iki knygų skaitytojų klubų, kurie gali atsirasti bet kur, reikia tik pradėti. Ir tada ugdytis. Nėra kito principo. Ačiū. Na, čia iš tiesų, gal Egidijos tas geras, kur viltis čia ir pagrindinis yra, jeigu mes čia neieškotumėm to, turbūt ir čia nesusirinktumėm, ar ne. Tai vėlgi, nors ir esu teisininkas, bet turbūt pasakysiu, ne visai kaip teisininkas, viena iš problemų mūsų šiuolaikinės visuomenės, bei liberalios visuomenės, yra tai, kad yra kūriama vis daugiau taisyklių, taisyklėlių, įstatymų, įstatymėlių, poįstatyminių aktų ir vis daugiau kiekvienas mūsų žingsnis yra reglamentuojamas. Kas atsitinka? Ir taip yra manoma, kad kuo viskas labiau sureglamentuota, tuo mes esam labiau teisinė valstybė. Tačiau kas iš tikrųjų atsitinka, kai egzistuoja tiek daug taisyklių? Mes nebeturim galimybės elgtis protingai.
Ir man atrodo, kad mūsų viltis ir ateitis yra, mes turim kaip visuomenė atgauti galimybę elgtis protingai. Labai gražu žodžiai, tai nelabai daug ką yra pridurti, aš tik tai labai konkrečiai, kodėl, sakom, nėra ten to solidarumo ar subsidiarumo bendruomenių veikimo. Ne tai, kad jų nebūna, bet kaip Egidijus teisingai sakė, mokykloj, šeimoje, ten vaikai tą jautrumą turi ir po to mėsmalė prasideda ir tai yra sunaikinama. Man atrodo, yra labai objektyvūs dalykai. Jeigu žmogus, skambėsiu kaip koks protestuotojas prie Seimo, jeigu žmogus turi rimtų problemų išgyventi, arba dėl to, kad jiem trūksta pajamų, arba dėl to, kad jo lūkesčiai yra per nelik dideli ir neadekvatus, bet kuriuo atveju, tai jiem kalbėti apie kažkokį orų gyvenimą ir savijugdą yra labai mažai šansų. Jeigu žmogus turi pinigų, bet už tų pinigų jau čia taip brutaliai Maslow piramidės aukštesni laipteliai nefunkcionuoja, nes jisai šeimos meilės nematė, tai su tais pinigais savijugdos jisai nedarys. Jisai tik tai, koks čia žodis būtų, savo skausmą malšins, ar tai darbino auksinių tualetų, ar Rolls-Royce'ų, narkotikais ir panašiai. Tai mes turime labai praktinius dalykus, kuris reikia spręsti, bet pažiūrėkit, kaip pas mūsų situacija su vaikų namais, kaip tas įvaikinimas vyksta arba globėjiškumas. Labai sunkiai, ar ne? Ir tie žmonės, kurie galėtų galbūt būti įtraukti, pakeisti, numetami į tą dugną, kurie neturės nei fizinių, nei intelektualinių, nei dvasinių galimybių to tobulinimu įsiekti. Ir jau prarandam tą reikšmingą tautos dalį. Kita dalis emigruoja ir taip toliau. Tai trumpai tariant, pradėkim nuo savęs ir kas galim, tas globokim tą vaiką kokį nors. Ir tada padėkim jam pasiekti tą lygį, kai jisai emociškai ir materialiai yra pajėgus šviestis ir tada kitą globoti. Nu, va, tai būtų kiekvienas iš mūsų būna ta startinė lastelė su bendruomenės pagalba, kokie jinai tebėra, ir tada vilties atsiras. Žodžiu, darbais padarysim tą viltį. Ačiū už viltingą pabaigos žinę. Dėkoju Egidijui, dėkoju Vygantui, dėkoju Vincentui, dėkoju jums už tai, kad klausėt, už klausimus ir tikiuosi pratęsim diskusiją. Atsiprašau, šiek tiek vėliau baigėm, bet vėliau pradėjom.